Na, visų pirma, džiaugiuosi, kad pavyko laimėti. Dirbom daug. Sakysim, geros rungtynės buvo. Neblogos rungtynės buvo Vilniui. Gera kova. Šiandien buvo tokios pačios. Šiandieną mes sužaidėm gal truputėlį geriau galą ir nugalėjom. Na ką, norėčiau padėkoti Žalgiriui už tokią gerą kovą, už gerą žaidimą. Aš manau, visiems buvo įdomu. Na, o rezultatas tenkinamus. Klausimą. Na, sakysim, kad ir nežiūrint į tai, kad buvo nemažai techninio broko, energija, užsispyrimas, noras, kovingumas buvo labai geras šiandieną. Aš manau, tai buvo pagrindiniai faktoriai, kodėl mes laimėjom. Na ir aišku, sakykim, turėjom truputėlį daugiau sportinės sėkmės, gale rungtynių. Mes žinom, koks Paulius yra pavojingas, kai meta iš vidutinio nuotolio, turbūt paskutinius 2 mėnesius nėra prametęs ir, sakysim, labai svarbu metimą jam nepavyko įmest, bet čia ne tik sportinė sėkmė. Aš manau, tas mūsų charakteris, koks buvo šiandieną, jisai mus privedė prie pergalės. Na, jausmas visada geras, kada salė pilna. Man nėra taip svarbu ar žaisti namie ar išvykoj. Jeigu salė pilna, rungtynės geros, visiems įdomu. Na, aš kaip ir žaidėjas buvęs, man patikdavo, man nesvarbu, kur būdavo žaisti ar išvykoj. Jausmas geras, geras. Sirgaliai buvo geri, sirgo, bet dėja šiandieną mes buvom stipresni. Dar negalėčiau nieko komentuoti, nes tik taip pat kolidorių vieną ausim girdėjau apie tai. Ir, na, manau duos, nes manau klubas turi ilgalaikę strategiją ir mes žiūrim ne šį sezoną, mes norim žiūrėti 2-3 metus į priekį ir, aišku, galima pasistiprinti užsieniečiais, bet vis tiek pagrindą turi sudaryti Lietuvos žaidėjai ir aš manau, kad čia labai geras klubo sprendimas atsiradus galimybei pasirašyti ir Butkevičių ir Girdžiūną. Na, pažangą gali daryti iki gyvenimo pabaigos. Čia negali spręsti vienas minuo čia ar čia. Bet jisai žaidžia gerai, jisai žaidžia kaip solidus, kaip žaidėjas, kaip pilnavertis mūsų komandos žaidėjas. Ne tai, kad jam 20 metų ir mes leidžiam jį truputėlį pažaisti. Jisai yra pagrindinis mūsų centras šiuo metu, kadangi truputėlį mums šiandieną nepasisekė, nes Mavro Kefalidis gavo traumą ir mes turime aplamai su Jomantu 3 didelius. Šiuo metu mums čia yra silpna vieta, bet ką darysim, maladės, Martynas gerai sužaidė šiandien. Ne, nemanau, kad jis buvo per ilgai ir nemanau, kad tik taškai nusprendžia, ar žaidėjas geras ar blogas. Ne kartą minėjau, man reikia žymio tos organizacijos, tos jo patirties, ką jisai turi, kadangi jisai jau subrendė žaidėjas. Aišku, būtų daug lengviau, jeigu jis įmestų savo metimus. Šiandieną jis jų neįmetė, bet susiginė, vadovavo komandai. Mes galėjom duoti Krisui Krameriui pailsėti, kadangi mes neturim pilnaverčio antroji žaidėjo ir Džimis šitą poziciją uždaro mums pilnai. Ir aš manau, šiandien mums jo triuso pakako tiek, kad galėtume nugalėti. Reikia pasveikinti varžovą, kuris laimėjo tikrai tokias rungtynės, kur, kaip sakant, daugiau stengiasi, daugiau norėjo, daugiau kovojo. Laimėjo komanda, kuri paprasčiausiai buvo užsivedusi daugiau, kuri buvo pasiruošusi kristi, griūti. Tokių rungtynių ir laukiau, dėja nesugebėjau įtikinti komandą savo, kad paaiškinti jiem daugiau šitų rungtynių svarbą. Po Panathinaikoso rungtynių turbūt pasijautėm labai gerai, kaip jau trečią, ketvirtą kartą šiais metais mes po
po geros pergalės paprasčiausiai negalim vėl, mes pasijaučiam pasaulio užkariautojais, aišku. Ir jeigu pažiūrėsite mūsų statistiką ir patį vaizdą aikštelėje, tai mes daugiau mažiau turėjom vieną žmogų, kuris tikrai jaučia tą maikę, kaip sakant, tos marškinėlius, jaučia ir žino šitų rungtynių svarbą. O kitiem reikia augti. Ir nešneku netgi apie krepšinio augimą, reikia augti kaip žmonėm, nes, sakau, kažkiek stengiamės, akcentavom, vakar treniruotė jau buvo labai bloga, kas mane apstulbino, kadangi prieš, kaip ruošiesi prieš savo principinį varžovą, turi būti didžiausios emocijos ir taip toliau, bet deja šito nesugebėjau išgauti iš žaidėjų. Taip, aš galvoju, kad ok, sakau, visą laiką, ne visą laiką, bet daugiausia laimi ta komanda, kuri labiau nori. 8 klaidos išėjus, aibė psichologinių klaidų, net man kažkaip sunku suprasti, kaip mes rungtynėse dar buvom. Ir iš viso, nežinau. Nežinau, bandau visokias situacijas, bandau kai kuriuos žmonės įvesti. Irgi po labai gerų rungtynių nesinori kažko labai keisti. To labiau, kad čia, žinote, į taktinius dalykus dabar žiūrėti, tai čia yra iš viso nelogiška. Sakau, jeigu vieni krenta, o kiti žaidžia kaip vasarą parke, tai sunku kažką galvoti, sakau, tai buvo labai, beje, jeigu būtume išlošę, būčiau pasakęs tą patį, nes aš galvoju, aš sakau, nesuprantu, kodėl žaidėjai nenori eiti atsiduoti prie tokios atmosferos, kurio jiems sukuria šį kartą abiejų komandų fanai. Nežinau, kiek čia tų žmonių oficialiai buvo, nu, bet 11 tūkstančių rašo su viršum, bet čia fantastinė atmosfera žais krepšinį, eik mėgaukis, griūk kovot. Bet kai kurie žaidėjai galbūt pirmas iki irgi aplošė gyvenime Panathinaikose, taip kad paskui jau rytas kažkaip ne taip seksy atrodo. Koks meistriškumas, koks kalibras, koks laimėjo komanda. Lietuvos rytas, reiškia, jie yra geresni. Jų treneris geriau paruošė savo komandą, jų žaidėjai labiau norėjo laimėti. Ir viskas. Kalibrai čia ne kalibrai.